kol neskambėdavo skambutis, aš lagudavo pas pavaduotojo kabinete arba pas direktorių. Aš bijodavau, kad mane vadins visokiais žodžiais, gėjum dar kažko. Eidavo iš nugaros vaikinai, aš einu į mokyklą ir sako ten, o reikia tau užmušti reką. Vis savęs nemyli, sakau, bet aš sportuoju, aš puikiai atrodau. Sako, taip, tu nori gražiai atrodyti kitiems, bet tu savęs nemyli. Aš buvau žvaigždžių lyga iš tikrųjų iš pat pradžių susirgęs. Whitney Houston būsiu, Adele, būsiu viskas viename. Dabar aš tiesiog nebesusitvarkiau su savim. Ačiū šitą pažeminimą ir tiesiog palinkėsiu sėkmės. Ir aš turėjau mesti darbą, aš turėjau išvažiuoti į Australiją, tolimiausią tašką, kaip visi sako, aš bėgau sutvarkyti smegenis. Geri vyną iš liūdesio ir kankiniesi. Bet aš nesikankinau. Aš gyvenu kiekvieną dieną kaip paskutinę. Kodėl slepi, kad esi homoseksualus? Kas čia blogo? O kas pasakė, kad aš slepiu? Pavyzdžiui, su tavimi visada būčiau, ne? Su manim būtum visada gyvas. Kiaušiukų kuteklis yra. Matai, apkabinėjai kaukšiukus ir kuteni. Martas Kalendra, LNK žinios Vilnius.